Sveiki, mano mėly žiūrovai. Gaila, šita laidelė bus trumpesnė, ne tokia kaip visos, kadangi tai būna kartais, kad pasilieka video montavimo įrangą namuose. Na, bet nieko. Tai va, žiūrovai, kaip ir sakiau, esu tvenkiny. Šitas tvenkinys yra, kaip žinot, labai labai didelis, 14 km ilgio, gilus, toks žvejybai gan sudėtingas. Bet iš praeitų metų man čia pavyko labai neblogai pagauti. Tad šiemet nieko nedvėjodamas, pasiėmęs daugiau pašarų ir atvažiavom 4 parom. Tai sveiki žiūrovai iš mano kartelės. Ši laidelė yra šiek tiek kitokia, kadangi, kaip sakiau, pamiršau savo įrangą filmavimo pasiimti, nes tiek žvejybos dar nebuvau daręs, kai net 4 parų, tai tiek daug visko kroviaus. Ir svarbiausia, pamiršau. Na, bet tai nieko. Šiandieną kaip tik gausis, kad daugiau galėsiu papasakot apie taktiką, apie techniką, kaip aš gaudžiau, kaip mums sekėsi. Čia va padariau tokį planelį. Va, turbūt matot, čia taip atrodė tas mūsų užtvankos vieta, kur gaudėm. Tai dabar papasakosiu, kaip sekėsi joje gaudyti. Tai va, žiūrėkit ir nieko nepražiopsokit. Čia buvo mūsų bazinė vieta, iš čia mes metėm. Čia buvo pirmas taškas, čia buvo antras, trečias ir ketvirtas. Raudonai pažymėjau, tai mečiau aš, o mėlynai, kur pažymėjau, tai metė mano draugas Lukas. Va. Dabar atstumas irgi turbūt mato, tai buvo vienas taškas 118 mano, 99 metrai, čia buvo apie 160 ir ketvirtas taškas buvo 103 metrai. Tai va, puikiausiai viską mato. Ir čia yra fragmentas tos užtvankos, kur mes gaudėm. Čia toliau jinai ten taip tęsiasi, berods, čia tokia įlanka buvo, čia toliau vėl ten nuėjo. Na, bet čia ne esmė. Esmė yra ta, kad aš dabar jums papasakosiu, ką mes darėm. Tai buvo pirma para, ir per pirmą parą mes sušėrėm apie į taškus apie 10 kg grūdų ir apie 2 kg boilių. Sumėčiau į šitą. Aš apie Luką nepasakosiu. Daugiau apie savį, nes tiksliai nemačiau, ką jisai darė. Tai va, tai po pirmos paros nebuvo nei vieno kibimo man. Tada buvo antrą parą sumėčiau irgi tiek pat. Tiek panašiai va tokius kiekius. Rytą vakarą, čia per rytą vakarą, per dieną aš neku. Maždaug po 10 kg grūdų. Tai ir po maždaug apie 4 kg boilių. Tai po antros paros turėjau tik tai vieną pyptelimą, bet tokį nežymų, paprastą, tai nesureikšminu. Praėjus 2 parom, žiūrim, kibimų nematomą būdų, sakau, kažką reikia keisti. Tai ką padarėm 3 parą, tai gerokai aš asmeniškai dėjau jau 20 kg grūdų ir apie 2 kg boilių, plus minus, gal ten gal nebuvo 2. Va, ir tokį sumetėm tuos visus grūdus. Taigi žiūrovai, praėjus tom 3 parom, po viso šito sumetimo, tų 20 kg grūdų ir apie likusius 2 kg boilių, pasilikau boilių tik tai dėti jau į koinytę, sakau, jau kaip ir kaip. Kai bus, tai bus. Atsikeliam 3 dienos rytą, dar dukra manęs klausė, sako, tėtė, ar besitiki dar pagauti vis žuvį, praeitais metais, sako, pagavai. Na, sakau, žinok, viltis, kaip ir sakau, jau blėsta, nes, sakau, 3 paros, tai atrodo ir šeriam neblogai. Ir po tų mano žodžių, už 10, gal 15 minučių, apie 11 valandą, tai va parašysiu, 11 valandą, pirmas kibimas. Atbėgau, sulaikiau žuvį ir išėjo puikus kadras, tai dabar va pažiūrėkite, 9 kg gražuoliukas žvynius. Va, žiūrovai, kaip sakau, mūsų gražuolis karpiukas. Kliuvo po kol kas vienas, man, Lukas irgi labai laukia, tik įsidarom viską, va, matot, darom viską, oi, kaip daug, darom viską, kad tik pagautume. Va, pažiūrėkit, koks gražuolis, tikras gyventojas, žvynius, va, ai, tiesi. Gražuolis. Lauks laiveliu.
O, pažiūrėkit, kas sako, kad mes uždavinėjom vietas, nepaleidžiam, va, jaunimas visas mato, kaip reikia, žiūrėkit, visi ir jūs taip darykit. Keliauja mažylis, beveik 9 kg. Plaukdinsim iki vidurio. Nepaleidžiam, žiūrėkit, aiškiai. Viskas. Pakvinkis. Ir man. Ištraukiau žvėjai tą karpiuką, laimingas visas, sakau, va, pagaliau pagavau žuvelę. Visi džiaugiamės labai, paleidom, be abejo, paleidom. Tai jūs kaip matėt, aš visus didelius žuvis paleidžiu. Negalima imti, jūs irgi, jeigu jų pagausit, pasimokinį iš manęs kažko, tai būtinai paleiskit. Tai va, paleidom tą karpiuką, aš tada nuplaukiau, dar nebedaug buvo likę man boilių, gal pusė tai kilogramo. Tai aš nuplaukęs, sumečiau apie 200 gramų, sakau, va, atėjo vienas, tai reiškia, gal ateis ir daugiau. Ir ilgai netrukus, nuėjau aš prisnaudžiau, nes tokia diena buvo šilta, pavargęs buvau, nežinot, tai 3 paros vis dėlto ant ežero kranto. Tai prisnaudžiau ir girdžiu, kad važiuoja, bet galvoju, gal kolegos ten jo pamatė, kad užmigau, tai juokauja, bet girdžiu, kad jie žaidžia kortam prie pat mano palapinės. Pašaukė, kad bėga, tai kol aš atsikėliausi miegojęs, tai ištraukėme šiek tiek mažesnį, pažiūrėkit video, traukėm iš valties, nes buvo jisai įvažiavęs į krūmus. Pažiūrovai, matot, kaip kimba, aš apsimiegojęs, tai draugai paėmė meškerę ir va. O, toks pats. Ir matot, toks pats žveliokas. Po valtim lenda, nori įlyst. Tiks ir šitą vėl. Karpiukas. Toks pats žvinuota galvis. Ateik, dabar jau niekur nepabėgsi. Oba! Antras! Va, vėl toks pats. Žesnis net nesversim turbūt. Pažiūrėkit, žiūrovai, kas pašarai eina. O, keurai, geltona, vien. Va, ką daro pašarai, uiliukai, viskas aišku, žuvis atėjus. Tai va, dabar paleisim. Visiems linkėjimai, ypač tiem, kur komentuoja. Daug verkia. Sakė, laukiniai baloj pagauti, tai va, antras. Va, antras, žiūrėkit, mokinkitės. Ir pavydėkit. Na, tai matėt, buvo gražuolis 7 kg, tiesa, mes jo nesvėrė, bet buvo šiek tiek mažesnis už tą pirmą, tai nusprendėm, kad apie 7 kg tikrai jis turėjo būti. Aš irgi be galo pradėjau džiaugtis, kad sakau, atėjo pagaliau žuvis, padariau viską teisingai, bet dar šiek tiek, kaip sakant, širdy dar buvo taip, nu, nepilnas džiaugsmas, kadangi antras mano taškas neužsikūrė, tai vat, aš abi žuvis pagavau iš antro taško. Čia buvo tokia va seklumėlė ir apie 3 metrai gylio ir pasuos taigiai nugilėjo. O šičia va, kur mečiau, tai buvo grinai nieko įspūdingo, tiesiog žolės prie krantės, krantukas toksai, nu, kaip koks į lovį nueitų. Ir čia mes jau ant vieno to kraštelio, prie už žolių iš karto, tai ir labai laukiu, kada šitas man taškas sudirbs. Kadangi, kaip sakiau, tam jau taške buvo 2 kibimai, tai aš ir kaip ir džiaugiausi. Ir ką jūs manot, praėjus visai nedaug, gal 2 valandom, aš nuplaukiau ten, irgi supratau, kad reikia duot boilių. Pabėriau vien tik boilių nuplaukęs, sulaukiau ir tenai puikus išbėgimas buvo, puikus kibimas, kaip tik Lukas buvo prie savo meškerių. Aš jam pašaukiau, Lukai, žiūrėk, stabdyk,
Tai jisai žmogus stabdė, bet nutrūko pavadėlis. O nutrūko ties pat kabliukų, aš taip manau, kad nupjovė į kriauklės. Kaip supratot, užsikūrė ir šitas taškas pirmas, taip vadinamas, jį čia šėriau aš močiutės su ogienė builiukais, o šitam šėriau savo firminiais močiutės su obuliais. Tai ši čia buvo gylis visai negilu, apie 2 metrus, gal pusantro. Šiek tiek paskui aš iš tikro tą šėriau čia va toliau, o pradėjau mėsti šiek tiek arčiau, nes supratau, kad vis tiek žuvis jinai nori, nenori, ateis iš čia ateis. Ir jinai vis tiek pirmiau ras mano masaliuką. Tai tas man pasiteisino ir iš karto sulaukiau kibimo. Vėliau atėjo vėl vakaras, jau nebebuvo man likę boilių, tik tai turėjau į koinytės bedėt. Tai tada viską sudėjau tik tai į koinės, pašėriau grūdais, ne per daugiausia, gal iki 10 kg turbūt grūdų buvo, aš nebeatsimenu jau. Vakaras buvo ramus, nieko nepipsėjo ir pareičiais pusė 5 vėl užsikūrė šito taško. Ir vėl ant to pačio, tos pačios kombinacijos. Abudu pagavau šeriminis, pusę šeriminio ir gauduminis. Ir gauduminis, tai ten popsiukas buvo. Tai apibendrimui šiek tiek plačiau, kaip sakiau. Šiek tiek plačiau apie taškus. Kaip sakiau, šitas taškas buvo šėriau močiutės su oboliais. Gylis buvo apie 3 metrus, o paskui iš šonus išeidavo į giliau, į 5, 6. Čia toj vietoj buvo gal net ir apie 7 kažkur per patį vidurį. Šitam taškui šėriau su ogienė boiliukais. Čia buvo žolių kraštas ir aš pasirinkau prie pat žolių. Ir šį čia taip pat 2 kibimus turėjau, čia irgi 2 kibimus. Abi žuvis pagavau, kaip jau sakiau, šėriminio pusę ir viršūnėlės popikas. O Lukas tiesą sakant, kibimų neturėjo šitam taške, jisai pagavo 2 karšius tokius netoli kilogramų. Jam karpiai kažkodėl netėjo, nors aš taip tikėjausi, kad ir jis pats tikėjosi, nes išėjo tas ežeras kažkaip sukosi. Tai čia tokios lygtai vietos turėtų būti, kur žuvis praplauk turėtų ir pro tą, bet čia aišku buvo gana gilu, irgi buvo toks kaip čia šita siena buvo iš vis gilu. Ši čia buvo šiek tiek sekliau ir paskui gilį išėjo toks valovys buvo. Bet jam kažkodėl nekibo. O už akcentavimą, kaip sakau, 30 kg sausų kažkur per abudu ir apie per abudu apie 12 ar 14 kg boilių. Tai va tokie mūsų buvo pašarų kiekiai, įsivaizduojat 4 parom. Tokia buvo žvejyba, tokia buvo taktika pasirinkta, tiek pašarų sunaudojam laukiniai užtvankui. Buvo tikrai geras oras, šilta, be galo apie 30 laipsnių šilumos. Lietučio gavom vieną parą labai nedaug. Tikrai oras pasisekė puikiausias, gamta, vaikai, žvėbėlė ir atostogas užsiskaitė. Tai va, o jums noriu padėkoti, kad žiūrit, kad komentuojat, aišku, prenumeruojat. Tai va, kaip žinom, ateina vis ruduo, geriausias mėnesis neužilgio prasidės, dar porą trejetą savaičių palauksim. Ir prasidės geriausias kibimas, taip kad iki spalio tikrai mums tos didžiosios žuvis karpiai džiugins mus. Ir nepamirškit visą laiką paleist, negalvokit namo pasimt. O šiandien tiek, susitiksim neužilgio, laukit, nelydėkit, būkit stiprus. Iki!